Sveiki! Jeigu galvojate, kad visą laiką taip ir susirašinėsime, tai labai klydote. Pirmiausia, norėčiau padėkoti už tai, kad pagaliau man buvo suteikta proga pasisakyti. Per beveik 20 metų prisikupė tikrai nemažai istorijų. Ar galėčiau papasakoti įdomiausią? Na, turiu jūs nuliūdinti. Tarp pastato ir lankytojo galioja konfidencialumas. Bet galiu trumpai papasakoti apie save, nes dažniausiai skubėdami į paskaitas manęs nepastebite. Mano širdelė plaka štai taip. Jokauju, pastatų širdelės taip neplaka, kitaip vakarais negalėtumėte mokytis. Tiesa, kartais šviesa iš tiesų išjungi ir dar paslepi šeimo nuorodas. Gana juokinga, kai žmonės neatskiria dviejų laiptinių. Mėgstu atsipūsti ir pasižiūrėti į žalumą, tai mane ramina. Manau, kad ir jūs taip pat, nors keletą jūsų esu čia pastebėjęs ir dirbant. Nežinau, kaip jūs elgiatės, kai esate susierzinę. Aš dažniausiai tiesiog padarau, kad neveiktų kelios rozetės. Dar praeitą savaitę veikia, žmonės sako. Už pusvalandžio vėl veiks, learn to take a joke. Kai ramiai pagalvoju, tai manau, kad subrendusi ugdymo įstaigai taip netinka elgtis. Bet kartais tiesiog nieko negaliu su savimi padaryti. Vis tik labiausiai man patinka būti tarp jūsų. Iš tiesų, galiu nuoširdžiai pasakyti, kad nuo tada, kai atsikraustė studentai, jaučiuosi gerais 50 metų atjaunėjęs. Tiesa, laikas vis tik bėga. Be jūsų imu pastebėti savo trūkumus, o ir oras už lango vis prastėja. Aš vis girdėdavau, kaip jūs vienas kitam pasakote apie savo atostogas, nors pats, žinoma, niekada negalėjau niekur išvažiuoti. Pagalvokite, ateinat ir nėra tas aplinkui. Skandalas kiltų. Pastatų bendruomenė apskritai nedaug keliautojų, tai gal tiesiog trūksta įkvepiančio pavyzdžio. Bet kokiu atveju, norėjau jūs visus pasveikinti su šventėmis. Tikiuosi, kad netrukus vėl susitiksime. O dabar linkiu šiek tiek daugiau laiko skirti sau ir pailsėti po tikrai nelengvų 2020-ųjų.